now, die! Gas, Lori! Kebabo! Tu kaltina geriu filmogus, dėlėsis. Dėlėsim populiarumą, žinau. Matėjim, kad tau šis klipė buvo kaltinas. Man jis džiaugiai patiko. O, aišku, dabar jau į karaliukus pradės žiūrėt čia. Užkis tada, kad karaliukai nesu, nesuprantu. Kol babkės eina, tai gerai, bet... Kada pajutai verslą? Koks čia verslas karaliukas?